Tai labas vakaras, kas esate kartu šitoje transliacijoje. Dėkui už kantrybę, jeigu kažkas laukėte. Lygiai 8 valandos ir nepavyko pasijungti tik iš antro karto. Kaip visada, dėl techninių dalykų. Tai šį vakarą vėl laidelė kaip klausimas, atsakymas ir praktika. Ir šiandien noriu kartu su jumis panagrinėti temą apie mūsų požiūrį, kaip keisti požiūrį. Man šitas klausimas buvo gan ilgai spręstinas ir galvojau ne dėl to, kad tiksliai nežinočiau, kaip pakeisti požiūrį, bet aš net nesupratau, ką reiškia tas pasakymas keisti požiūrį. Kaip man viena pažįstama, aš ten pasakiau situaciją, man tas ir tas kažkas ten negerai, bet čia prieš kokį 5 metus gal daugiau ir sako, tau reikia keisti požiūrį, kad susitvarkytų. Ir aš nesupratau, ką reiškia keisti požiūrį, kas tas yra, kas tas iš viso kaip požiūris. Nors, taip, suprantam, kad keisti pažiūras, savo nusistatymus ir taip toliau. Bet viduj buvo kažkoks įstrigimas, o kas tas yra, kaip tas pasireiškia, ką turime omeny keisti požiūrį, nes taip paprastai paimti ir išjungti kažko, ko nesupranti, kaip veikia tas mechanizmas, taip lengvai nesigauna ir nesigautų, jeigu mes nesuprastume, kas tas yra. O iš tikrųjų dabar, būtent gal pastaruoju metu labai dažnai pagaunu save pakeičiant tą požiūrį, gal mes netgi tai darom natūraliai ir tas mumise yra, bet tik tais mes nesuprantam, ką mes darom. Nes keisti požiūrį yra puikia dvasinė praktika, puikus darbas su savimi, imti ir pakeisti kaip kažkaip, gal pasakyčiau, kaip mes vertinam kažkokius dalykus, kad tai pereitų. Požiūris yra į tai, keisti požiūrį tai, kaip mes vertinam dalykus, į tai, kaip tuos dalykus priimam. Tai reiškia, kad nustoti vertinti ir priimti. Bet vėlgi, kaip priimti? Ir tas pokytis šitoje vietoje įvyksta per analizę, per kažkokios situacijos intelektualizavimą. Ir taip, tai yra, kai mes susiduriam su savo protu, o kai jisai gauna ramybę, mūsų viduje irgi taip pat tos ramybės atsiranda daugiau. Tai visa bėda su požiūriu atsiranda tada, kada yra stiprus vertinimas. Ir per tą vertinimą mes nepriemam realybės tokios, kokia jinai yra. Kaip viena mano draugė vieną kartą pasakė, sako, aš esu pikta ant realybės. Tai tuo metu ir atsiranda poreikis keisti požiūrį į tuos dalykus, kurie tiesiog jau yra, tokie, kokie yra. Ir pastaruoju metu man taip įvyksta ir vyksta. Ir aš matau, kad su žmonėms, su tais, kuriais aš bendrauju, irgi vyksta labai panašus tokie dalykai. Ir aš labai džiaugiuosi, kad kai jie įvyksta ir tada įtampos nebelieka ir išsisprendžia kai kurie spręstini klausimai, nes tiesiog įvyko tas toks kito kampo matymas arba išplėtimas, išsiplėtimas. Man, jeigu taip konkrečiai iš asmeninio gyvenimo, tai
Čia, kur aš dabar darau gyvą transliaciją, yra tokia visai nedidelė patalpa, mūsų toks kaip sodo namelis. Ir jis yra gražus, be galo jaukus ir malonus. Ir mes su vyru kartu įstatėm tam, kad turėtume laikiną vietą, kur pagyventi trumpam vasaros metu. Ir kai mes statėm tą namuką, mes apie jokias ten patogumus, apie jokius patogumus nėjo net kalbos, nes tai yra per maža patalpa ir turėjo būti tik laikina. Bet tiesiog pernakvojimui, na ir ką, ir pasistatėm tą namelį pernakvojimui. Ir jūs nepatikėsit, bet tam namelį mes iš tikrųjų turėjom vietos tik tais lovai ir stalui. Ir paskui tik supratom, kad nesuplanavom, o tai kur mes dėsim savo drabužius, ten smulkius daiktus, dar kažką, tai nes viskas tarsi buvo, kad reikia kažkur atvažiavus pernakvoti. Tai va, ir dabar tą jaukumą labai gadina daug kur daiktų padėtų, nes nėra vietos, kur jų padėti, nedidelė patalpa, nėra kur spintos pastatyti drabužiams ir daiktams. Ir aš kurį laiką tikrai erzinausi dėl to, kad kodėl nėra, kodėl mes taip galėjom pamiršti, suplanuoti tokį racionalų svarbų dalyką. Ir tik čia per pastarąsias dienas man ir įvyko tas požiūrio pakeitimas, kad o tai čia ir yra mūsų spinta. Spinta su lova, kur mes tik viską pasidedam, pametam tos daiktus, kad tik būtų patogu, paprasta ir kur pernakvoti ir viskas. Ir visas gyvenimas vis tiek vyksta, jisai kažkur laukia už durų. Tai va, ir žinokit, kai taip pagalvojau, supratau, kad čia yra mūsų spinta, mes laikinėtis spintos gyventojai, viskas nustojo imti irzulys arba tas priekabis, kodėl tai vyksta, arba kažkokie tai yra nepasitenkinimai. Tai va, ir tai yra tas, kad kurioje vietoje mums reikėtų keisti požiūrį, tai į dabartinę tą situaciją, nes ten būna veiksmas nukreiptas ir vyksta kažkokie tai tokie nepasitenkinimai. Kitas dalykas yra, kad kaip irgi, kur atsiranda ta reikiamybė pakeisti požiūrį, tai tuo metu, kai mes nepatenkinti dabartimi, gyvename ateitimi. Ir vėlgi man buvo ta situacija, kad galvoju, tai va, mes dabar kažkur tai įsikursim ir paskui gyvensim ir jau bus tos mažiau gamtos, negu kad dabar jos yra, kai esam be patogumų, paprastai vienas žingsnis iki lauko. Ir irgi tai pergyvenimas buvo, kad tada bus mažiau gamtos, nes reikės daugiau laiko praleisti namuose ir tvarkytis tenais, gyventi tenais, o tai kaip gamta, kaip tada bus galimybė daugiau ore pabūti. Tai vat, ir tada pagavau save vis taip nerimaujant ir galvojant ir sustabdžiau ir pasakiau savo taip, kad palauk, taigi tu dabar gyveni. Taigi dabar yra viskas paprasta, tu esi dabar gamtoj, o koks skirtumas, kaip bus ateityje. Mes taip darom, kažką kuriam, bet ta kūryba mums maloni, mes norim to rezultato, bet mes nežinom, kaip jinai bus, kokia ir kaip jinai bus ateityje. Ir dabar visiškai tai nesvarbu. Nesvarbiausia, kad dabar gyvenam ir mėgaujamės tais dalykais, kuriais noriu mėgautis ateityje. Taip ir gaunasi, kad mes kartais to racionalumo nėra ir turim jį sugrąžinti savo protui, savo matymui, savo koncentracijai, kad tai dabar viskas yra juk gerai, dabar yra viskas tvarkoj
ir mes čia ir dabar jau turim tai, ko mums reikia, o nepergyventi tai, kas laukia ateityje. Tai va taip subtiliai ir gaunasi to požiūrio keitimas. Tas yra nuolatinė savo minčių seka, emocinė seka, nes tai viskas yra susijęs su emocijom, su to nepasitenkinimu, kažkokiu negatyvu. Ir tada perkalbėjimas savo proto, tas perkalbėjimas eina per vidinį priėmimą. Priėmimą, kaip dabar yra. Tai yra nustoti priešintis. Taip, kaip tam, kas dabar iš tikrųjų yra. Nes daugiausia, labai daug laiko ir dėl ko mes dažniausiai pykstame su kitais, su savimi, kodėl esame nepatenkinti, nes mes priešinamės tam, kas yra dabar ir kas yra aplinkui mus. Lyg praeitį buvo geriau, o ateity bus dar geriau, o dabar tai tikrai ne kažkas, kas mane džiugintų. Bet taip nėra, nes kažkada dabartis bus praeitis ir mes tada vėl ją idealizuosim arba mistifikuosim, o mums atrodys, va, kaip buvo tada faina, o dabar vėl ne faina. Ir vis ta akimirka neteina, kada mums yra viskas gerai ir kada su mumis yra viskas tvarkoj, nes taip ir yra. Tai va, tai pagrindė tas požiūrio keitimas yra taip, kad mes truputį po truputį prisijaukinam dabartį ir šitą akimirką per visišką jos priėmimą. Per priėmimą taip, kaip viskas yra. Yra taip. Ir jeigu ten protas bando kažką sakyti, mes surandam, kokia yra dovana šitoj akimirkoj ir šitoj situacijoj, kuri galbūt atrodo skaudi, nemaloni, liūdna, ar mums nepatinkanti, erzinanti ir taip toliau. Ir kodėl tai vyksta ir kad tai, kas vyksta, yra mūsų naudai ir mūsų geroviai. Tai va tas, kai mes priemam tą dabartį tokią, kokia jinai yra, su visais jos pliusais, minusais, arba net nevertinam, ar tai pliusas ar minusas, koks skirtumas, tada įvyksta tas požiūrio pakeitimas. Ir nesusitaikymas su tuo, kaip yra. Žinot, yra dar tas, kad kai kartais žmonės pasako, man viskas bus čia gerai, man tiek to, čia man nebereikia, čia vat, aš priėmiau. Tai nėra tikras priėmimas, kai mes taip, man viskas čia gerai, man viskas čia tinka. Tai yra užgniaužtas tasai toks maždaug bejėgiškumas arba aukos pozicija, kuri tai pasako ir kad, man bus gerai. Bet tam pasakymė atviros širdies nėra. Džiaugsmo vidinio nėra. Jeigu nėra vidinio atsiverimo ir susitaikymo, o tik tais nustumimas, kad, yra kaip yra. Ne, yra taip, kaip yra. Ir taip, kaip yra man geriausia. Tada bus kitaip. Tai va, yra dvi priešpriešos. Viena, kai nepatenkinta to, kaip yra, o kita, kur numoja ranka, kad tarsi priėmiau. Būna toks, kai mes kartais save apgaudinėjom ir sakom, kad kažką aš priėmiau, tai yra kaip yra, aš tai priėmiau. Bet tik vėl papuolam į tą situaciją, vėl sutinkam tą žmogų ir vėl visos emocijos iškylo. Ir pasirodo, kad ten nebuvo jokio priėmimo. O mes galvojam, kad priėmėm. Bet kai mes iš tikrųjų pakeičiam požiūrį ir vyksta tas priėmimas ir ateina ta tokia ramybė, mes jaučiam. Yra ramu
yra saugu, yra viskas tame gerai. Ir mes jaučiamės tame gerai. Kaip ir su ta mano priimtas namelio spinta. Man dabar viskas gerai, niekas nebeerzina, niekas nebekliūna. Ir to gamtos, to, kad dabar yra taip, ir yra smagu taip, ir džiaugiuosi, kad yra taip. Ir manau, kad visa ta pati mokės nustebinti, taip kaip mums tinkamai į tai, jeigu mes sugebėsim priimti tuos visus variantus, pakeičiant savo tą požiūrį, tai yra tą savo vidinę jauseną apie tai, kaip aš jaučiuosi čia, ten, kur esu. Ir nustojam ten, sakyti, ten jausti tam priekaištus, tą tokį, ar tai, susitaikymą, nusivylimą, atseit priėmimą, bet tikrai, išjaučiam šito širdį, kad iš širdies, kad viskas yra gerai, viskas yra tvarkoj. Ir nepaviršutinis tas, kad man viskas gerai, aš gyvenu gerai, bet aš jaučiuosi tame gerai. Galbūt man ne viskas patinka ir neturi patikti, galbūt yra kažkokių tai norų, kad būtų kitaip, bet ką daryti, kad atsirastų kitaip, atsiranda teisingi sprendimai tada, kai mes iš tikrųjų einam į savo širdį ir mūsų požiūris į tai, kur aš esu, tampa taikus. Visiška tokia taika, ramybė ir dar geriau, jeigu kažkur tai suvokiam, suprantam, išsimedituojam, kodėl aš čia, kodėl man ta situacija pakliuvo, kodėl aš čia atsiradau ir ateina tas paaiškinimas arba randam tą paaiškinimą savo protui per pateikimą tos situacijos per kitą prizmę. Kaip prisimenu, kai mes vesdavom laidas širdies erdvėje apie šviesius pokalbius ir viena dalyvė ten pasidalino taip, kad sako, kaip aš susitvarkiau su savo protu, tai sako, nustojau jam priešintis. Irgi tas apie tą tinka čia prie požiūrio keitimo. Ir sako, visada, kai tik tais mano protas kažką pasakydavo, aš jam sakydavau taip. Grinai ne išoriai, bet mintise. Sakydavo, tas blogas ir tas blogas. Sakydavau, taip. Tas tą padarė, tas tą padarė. Taip. Aš čia taip, aš čia taip. Taip. Ir jinai visą laiką mintise kartuodavo taip, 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 kol protas ėmė, pavargo ir atsijungė ir išėjo į savo ramybę, nes jisai negavo pasipriešinimo, apie tai, ką aš kalbu. Viduje neliko jokio pasipriešinimo. O kai protas gauna atsaką į kažkokias mintis, jis ima kelti dar didesnės istorijas, dar didesnės emocijas ir tada taip ir viskas užsiveda, kai nustojam priešintis. Ir tą žinutes tas didinti, kažkaip išversti dar daugiau jas, ištransliuoti savo viduje. Ir tada įvyksta tas vidinis toks priėmimas ir nustojimas priešintis savo pačiam, savo pačių realybei ir tam, kas yra aplinkui mus. Nes mes tokie, kokie esame, mes esame reikalingi su savo savybėm, su savo gabumais būti čia ir dabar, bet kartais to nepamatom, nepajaučiam dėl vertinimo, nepasitenkinimo, dėl savo to ir galvojam, kaip išorė mums kenkia. O iš tikrųjų, pakeitus tą požiūrį į išorę, pakeitus per priėmimą ir tą tokį buvimą, atsiverimą, ta pati ir išorė atrodo daug ramesnė, gražesnė ir draugiškesnė. Tai
šiam vakarui noriu palinkėti ir pakviesti jūs dabar tiesiog namuose surasti, kur jūs kokiam dalykui, ar žmogui, ar šalia esančiam artimai priešinatės. Lyg ir gražiai bendrauja, bet yra kažkas, kas nepatinka. Lyg ir viskas tvarkoja ir taip toliau, bet yra kas nepatinka. Ir tą nepatinka atjungti į tai, kad taip yra. Ir rasti tame dovaną, ką mane mokina, ką man rodo. Pažiūrėti tai kitaip, pažiūrėti tai energetiškai, ne energetiškai, paprastai, racionaliai, kaip jums primtiniau. Ir šiandien pabandyti kažką pakeisti tiesiog savo mintyse, ką mes galvojam apie tai, kur nėra priėmimo. Šį vakarą atrasti tą savo vidinį pasipriešinimą tam daiktui, tam žmogui ir tam įvykiui. Ir priimti tai, leisti tam būti, tam tekėti. Ir kai įvyks tas priėmimas, dažnai tai suvokimas kodėl, kas ir kaip. O su tuo ir daugiau tos gražios vidinės ramybės. Tai va, kviečiu pabandyti. Paieškoti, atsiverti, jeigu bus noro pasidalinti ir dauginti tą gražų akimirkos priėmimą savo gyvenime. Tai va, tai tiek šį vakarą. Ačiū, kad žiūrėjote ir iki kitų gražių susitikimų. Iki.